Sveiki, čia Rokas. Šiandien norėčiau su jumis atlikti tam tikrą pratimą, kuris man visą mano gyvenimą be galo padėjo. Tas pratimas, jis ganėtinai paprastas. Tiesų, greičiausiai, kad bus geriau, nepaisant to, kad tai yra video, bus geriausia, jeigu jūs užsimerkę atliksit šį pratimą. Jums reikės įsivaizduoti ir pajausti. Tai nebus kažkoks vizualizacijos per daug pratimas, jis labiau jutimo pratimas. Tiesiog jis ganėtinai paprastas, jį atliksime ir manau viskas paaiškės į atliekant. Užsimerkite ir noriu, jog įsivaizduotumėt tobulą žmogų. Tai žmogų, kuris jūs be galo įkvėpia. Žmogų, kuris jums atrodo tiesiog puikus. Tai duosim keletą sekundžių tą atlikti. Kol įsivaizduojate, pajauskite, įsivaizduokite, pamatykite, kaip jis atrodo, kokia jo laikysena, kaip jis eina, kaip jis bendrauja su žmonėmis, netgi galbūt kuo jis užsiima, ką jis veikia, kaip jis tai daro. Tada dar vienas momentas, įsivaizduokit, pajauskit, koks jausmas būti šalia to žmogaus, kaip jūs jaučiatės būdami šalia to žmogaus. Jeigu dar neužteko laiko, susistabdykit šį video, padarykit pauzę ir įsivaizduokit, pajauskit. Jeigu jau spėjot, tęsim toliau. Dabar galite vėl užsimerkti ir įsivaizduokite, kas jeigu šiame pasaulyje šio žmogaus nėra, nebūtų. Koks jausmas, jeigu buvo tas žmogus ir staiga jis išnyko, staiga jo nebėra. Greičiausiai tai liūdnas jausmas, nemalonus. Ir čia ilgai neužsipūsime tik vieną akimirką. Grįžkime atgal. Vėl pajauskite savo idealų žmogų. Noriu, kad akimirkai sustotumėte ir tol, kol esate užsimerkę, suvoktumėt, jog jūs galite būti tas žmogus. Jeigu jūs pakankamai pasistengsit, jeigu jūs pakankamai atsiduosit savo gyvenimui, jūs tas žmogus tapsit. Akimirkai galite atsimerkti ir pažiūrėti vėl į mane. Dabar kas yra įdomu, kad mano patirtyje gyvenimas nėra kvailas. Taip kaip mūsų širdis žino kaip plakti, mūsų plaučiai žino kaip kvėpuoti, mūsų virškimo traktas žino kaip virškinti, mums jau yra užkoduota tam tikra informacija. Paukščiai žino kur skristi, kada skristi, medžiai žino kaip žydėti. Gyvenimas yra protingas, jame vyksta daug sudėtingų ir įvairių procesų. Tai, kas mus įkvėpia, kas mus traukia, paprastai tai yra dalykai, kurių tarsi gyvenimas iš mūsų nori. Dabar ar jūs taip to pastėsit ar ne, šią akimirką aš dėl to nesirūpinsiu, mes apie tai ateityje daugiau pašnekėsime, bet trumpai apie tai kalbant, lygiai tas pats yra ir su jūsų idealiu žmogumi. Kiek aš esu daręs šį pratimą tiek su sami, tiek su kitais, tas idealus žmogus, kurį jūs įsivaizdavote ir sąmoningai ar ne, jūs įsivaizdavote tai, koks jūs iš tiesų norėtumėt būti. Yra netgi toks pasakymas, kad jeigu jūs sugebėjote tai įsivaizduoti, reiškia, tai yra įmanoma. Reiškia, jūs tą žmogus galėtume tapti. Ir tai yra gan didinga mintis. Tai nereiškia, kad tai įvyks savaime, tai nereiškia, kad tai bus paprasta, bet tai yra įmanoma. Dar viena dalis pratimo, prisiminkite antrąjį pratimo žingsnį. Jūs įsivaizdavote, pajautėte tą žmogų ir tada pajautėte, kas būtų, jeigu to žmogus nebūtų. Dabar aš noriu, jog jūs suvoktumėt, jog jeigu jūs neatsiduosit pakankamai savo gyvenimui, neįsikelsit savo pakankamai didelių tikslų, save ribosite, jūs niekada netapsite tuo idealiu žmogumi. Ir kas įdomiausia, kad jūs pajutote, koks jausmas būtų, jeigu to žmogaus nebūtų. Aš net nebėjau, jog kada galvojate, pajutote, koks jausmas būtų, jeigu to žmogaus nebūtų, buvo liūdna. Tai buvo tai labai nemalonus tuštumos jausmas. Tai dabar suvokite, kad neatsiduodami gyvenimui, save ribodami, nedarydami to, kas jūs įkvėpia, pribodami save per daug, jūs atimate iš pasaulio tą idealų žmogų, kuris jūs galėtumėt būti. Ir aišku, aš neturėjau minį, kad jūs iš tiesų tapsite idealus, bet ta vizija, tas pojūtis, tas įkvėpimas, kurį jūs pajutate, jūs galite link to priartėti žymiai daugiau, nei esate dabar. Ir tarp to, koks jūs esate dabar, ir tarp to, koks jūs norėtumėt būti, yra tam tikras tarpas. Tai šį kartą aš norėčiau, jog jūs dar kartą suvoktumėt, jog jūs nesate toks, kokius jūs galėtumėt būti, tačiau jūs galite būti. Tarp to yra tarpas, tačiau dabar jūs kaip pajutote, koks jūs norėtumėt būti, koks yra jūsų idealus aš, jūs galite paklausti, na gerai, kas šitą tarpą sumažinti? Ką aš
galiu, turiu atlikti, jog būčiau panašesnis į tą vaizdinį. Sekantį kartą, kada priimsite sprendimą, galite tiesiog vėlgi sustoti ir paklausti esi, na gerai, ar tas mano idealusis aš užsimtų šią veiklą? Ką šioje situacijoje darytų mano idealusis aš? Ir tiesiog paklausęs esi, kaip jūs galėtumėt sumažinti tą tarpą tarp to, kur jūs esate dabar ir tarp to, koks jūs norėtumėt būti. Tai mes galėtumėm dar ilgai čia naišnekėti, tačiau trumpai aptariant, tai suvokti tą potencialą, kas jūs galėtumėt būti ir leisti savo būti įkvėptam, to tai yra didžiulė galia, tai gali išjudinti didžiulius, užsistovėjusius, ribotus mūsų mąstymo būdus. Taip pat tai gali duoti minčių, kur toliau man judėti, kur toliau tobulėti, ką aš toliau galiu atlikti, kad duočiau šiam pasauliui daugiau ir pats būčiau laimingesnis. Tai kaip minėjau, mes dar daug temų aptarsime. Čia yra viena iš įkvepiančių temų, kuri sukurta tam, kad jūs paskatintų suvokti, kad jūs galite keistis, kad jūs įkvėptų keistis. Mes daugiau ateityje pakalbėsime, kaip tą daryti, tačiau šiai akimirkai aš tiesiog noriu, jog jūs leistumėt savo dar kartą suvokti, kas jūs galite būti, suvokti, jog yra būdas tuo tapti ir tą tarpą galima vis po truputį mažinti ir tiesiog leisti savo tą įsisavinti. Na ir taip, čia buvo Rokas ir gyvenimas trumpas, tad gyvenkime įprasmingai ir iki sekančio susitikimo sekančiame video. Mes Lietuvoje mūsų tendencija yra skūstis, pastebėti dalykus, kurie yra negerai. Didžioji dalis Lietuvoje žmonių vairuoja. Ir vairuojantieji turbūt visiems teko išgirsti tokią mažą pamokėlę. Kad jeigu jūs nesuvaldote automobilio ir automobilis važiuoja link stulpo, jūs turite koncentruotis ne į stulpą, o į ten, kur norite nuvažiuoti. Jeigu koncentruositės į stulpą, natūraliai jūsų kūnas tenais ir ves ir jūs atsitrenksit. Jūs turite koncentruoti ten, kur norite nuvažiuoti, kad tenais saugiai išvažiuotų. Deja, lygiai tas pats yra su mūsų gyvenimu. Labai dažnai mes koncentruojamės į tai, kas negerai, tai ko trūksta, bet ta tendencija yra...